Tai kągi, vakar paleidom seriją, viskas tvarkoj ir filmuojam. Filmuojam, trūksta biškį mašinų, nes greitai nupirku, greitai parduodu. Dėl to nupirku bet kokį variantą. Jeigu turit kažkokį automobilį, rašykit man ir aš atvažiuosiu ir adekvačiai nupirksiu. Viskas tvarkoj, nepergyvenkit. Tai va, kur mes esam? Mes esam prie automobilio BMW 46, 3 litrai ir viskas. Va, jūsų ekranuose, o kas atsitiko su jau? Blemba, tai čia koliko trūksta. A ne? Viskas yra, tik vat, va, kilintas šiandien. Trečias turbūt, ketvirtas cilindras, vat, žvakės, galiukas, kaitinimo elementas dabar yra viduje, jisai kreitės į degimo kamerą. Bet tu bandėjai ją išsukt? Ar jau, kaip? Visi penki pakeisti, vieną nutrūko man. Ir taip. Aš turėjau tokią informaciją, kad jinai, nu, aš pagalvojau, kad man išaus, aš užsidėjau kolektorių. Ir važiavau su penkiom. Po to jinai mane iššovė per dvi dienas, aš ją biškį pakaliau į vidų, kad atsileistų. Ir jinai įkrito. Kad jinai man išlieks laugan vis tiek anksčiau. Ir jinai įkrito į vidų. Ir jinai įkrito man į vidų. Čia jau blogai. O ne, prisipažink, ties šviesiai, kiek laiko turi? 400. Ir antras klausimas, ar kai įkrito, buvai kūrės? Sukau starterį šiek tiek biškiai pasukau, pusę sukimo gal susuko. Gal ten... Prispaudė, ne, dabar jo, greičiausiai, karočiai, neužteks ištraukti tiesiog. Nu, gali neužtekti, aš galvoju irgi. Nes aš galvojau, gerai, tarkim, ištrauksiu, žinai, ir viskas. Jo. Bet jeigu prasukai, tai ten jau galėjo ir palankstyti tą, ką... Nu, ką aš tau galiu pasakyti, o tiekas... Tiekas į metai laiką. Metai. Iki kito metų, tai... Automatas. Oi, koks tušės. Oi, koks tušės. Tai realiai, aš tau taip pasakysiu, gerai, su varikliu problemas, su salonu irgi tušės. Tiesiog man labai buvo įdomu, kaip tu sakei, į po atvažiuok apžiūrėt. Bet o į ką čia žiūrėt, į automatą 3 litrus, ekranas, viskas. Dega, viskas. Dega, veikia. Tai va, vairas jaučiu patrintas. Negruoji. Ne, vairas netrintas, dėl to ir yra šitas uždėtas, kad... O, nu, matau, jau nepatrintas. O kas negruoja? Vieną kolonkį, tai gruoja... Tai va, ir aš va dabar tiesiog žiūriu. Gerai, žiūrėk, nu taip logiškai. Mašina nevažiuoja? Nu, dabar nevažiuoja. A, šitas, mašina nevažiuoja, su varikliu problemos. Patikrint, kaip ir veikia automatas, negaliu. Bet palauk, kaip pakava, irgi patikrint negaliu. Bet variklio nėra. Komplektacijos, nu, ekranas. Nu, jo. Nu, būnam bėdni, bet teisingai, ne? Ekranas. Taip, taip. Tada lubos pakrytusios, salonas visą kitą tušė. Nu, pats tušiausias. Trečias dalykas, kuris gali išgelbėti dar šitą mašiną, tai kėbulas. Ir neišgelbės jisai. Jo, aš jau matau. Aš jau matau, kad čia... Čia va šitoj vietoj tikrai neišgelbėsi. Tai vat ir kėbulo nėra. Ir stabdžių diskai. Kaladis tik tai naujas diskas. Bet matai, diskas nepilnai veikia. Na, na. Tai pagal vieniniam paket? Ne. Sudėtas, ne? Taip. Na jo, čia padangos tik geras. Oh. Ir čia priekiniai sparnai. Tai vat, gerai. Dėl įdomumo, va, pamačiau VIN numerį. Davai patikrinam, dėl įdomumo. Įvedam VIN numerį W, BA. Įdomumo dėlį, jūs savo ekranuose dabar matot ataskaitą būtent šito automobilio. Ačiū labai mano remėjim iš Car Vertical už tai, kad patikėjo, kad leido ir norėjo dirbti kartu. Tai dėkoju, mes einam tik į priekį. Jeigu jūs norit patikrinti savo automobilį ir patikrinti pigiau, tai Rolandas kodas ir 20% pigiau patikra. Tai arba linkai apačioj. Pasitikrinkit savo esamą automobilį arba kaip pirksit automobilį ir nebusit apgauti. Iš nuotraukų jinai atrodė gražiau ir geriau. Vat kame esmė. Ten biškis su filtris buvo. Supratau. Automatas.
Kiek tu vat realiai įsivaizduoji jos kainą? 1200 riba viskas. Galinis sparnas. Irgi čia link lempas. Įvažiuota jau. Tai va. Tiesa, kad tau čia dar, kad po to nebūtų, kad jeigu nusipirktum, po to rastum dar kažkas į kelią. Jo, aš matau. Yra ir skiluoti. Tai čia dar čiainikas buvo. Nu, blemba, aš suprantu, bet tu kainas, kaip tu nustatėjai, kad yra jam pakėdas? Ne, aš nežinau. Nu, va, žiūrėk, dabar ratai 200 mokėjau. Ratai padangus 2 šiam, jau 4 piam. M paketas tu vėl gausi 200 tą pačią dieną. Tu jau turi 6-700 kažkur. O kuzovį metalą pridaš dar 200, jau 900 to. Stipriai. Kuzovį metalą priduot ir kiek gausi? Nu, 200 neduoda. Neduoda. O kiek, palauk, juodas metalas tono dabar 500, o čia aliumas turbūt visas. Ne, jis metalas, bet atskaičiuoja viską. Turiu omeny sėdynės, vairus. Tu buvai ją prasukęs taip, kad užkūręs nebuvai? Ne, aš tik pasakau ir pusę sukimo. Ir atsirėmė kažkur kažkas? Ar... Sunku pasakyti. Vot kažkoks. Ne, jisai tik kaip kolektorius nebuvo, aš kaip paleidau, girdėjau kaip nuputė orą tiesiog. Aš net nebandysiu derint kainos. Paleisiu tą bamsą, nu 1200 eurų, čia, nu važiuojančia mašina turi būti, kiam šeštas. Aš sutinku, kad sunku rast, bet tada, jeigu pagal tavo logiką, toks pilnas kainuos 5. Nu, bet 5 nemačiau dar tokių kiam šeštas. Aš labai atsiprašau, kad aš tave laikiau... kad parodyt mašiną. Aš nežinau, parašykit jūs komentaruose, čia aš ją dieną dar nemačiau. Šiaip, kiam šeštas kaip kiam šeštas. Parašykit komentaruose savo nuomonę, ar štuką 2 būtų verta sumokėt iš projekto atiduot pinigus, kad nupirkt mašiną tokios būklės. Tai va. Ir ką, mes keliaujam toliau, teisingai. Žinau, su ko aš važinėjau, jūs pažiūrėkit, mano vietoj jau sėdė. Va? Nu kaip taip? Nu va, važiuojam namo. Patrauksi? Trumpai atsisėsiu ir trumpai prieš visos pasakysiu savo nuomonę. Nelengva. Aš suprantu, kad nori atpirkt investiciją į automobilį. Ir galbūt ir padėčiau jam ir nupirkčiau, bet visgi čia yra projektas. Jeigu kiekvienam ant kiekvieno kampo padinėt, tai mes nedaisim link tikslo. Mano manimu, kiam šeštas... su tokiu defektu ir su tokiu kėbulu ir su tokiu komplektacija, nevertas vis tiek pinigų. Tai va, lėkim. Tai dabar važiuojam žiūrėti Passato B5. 700, bet tiekas nuliovas, ten viskas tvarkoj. Aš norėčiau mokėti 500. Važiuojam ir žiūrėsim. Mes atvykom prie Passato. Passatas čia ksenonai skaitose ar ne ksenonai? Paprasti. Lėšiai. Tai va, mėlynas Passatas. M serijos spalva jūsų ekranuose. Kiek tu laiko turi jį? Jį aš visai šiaip neturiu ilgai. Čia mano buvo pusės. Jinai jį nusipirkus metu klaidų maždaug pradinė. Žeminių pavimą. Nusipirko dabar naują automobilį. Tai todėl... Tavo, sakant, būtent tavo rankose. Jinai aš iš jos pasiėmė iš pusės. Tai ir dabar kabo ant jos. Tai va. Pasirašinėsim su ją. Gali ir su manim, gali ir su manim. SDK ant tavęs? Da, nieko neišimt. Padangų tai čia... Nėra. O tai tiek apžiūrė kada praeitą? Nėra, iki 01. O nesakė, kad tiekas? 01. Praeit tieką Passatui? Sėkmės aš noriu pasakyti. Aš BMW-ui dabar praeit negaliu. O čia padangų, priekį dar yra, gale silpnai. Gerai, čia viens devyni. Vienas raktelis. Aha. O, škyvas naujas, ar ne? Greičiausiai. Tai tu nieko realiai nežinai apie ją. Nu, jie žinau tik tą, kad jie nusipirko. Pasikeitė diržus, tepus, viską susitvarkė savo ir kokia 10 štukų. Yra čia realiai ką pakapotų žiūrėt.
gal nėra supuvęs, bet... Kad jis ir yra nesupuvęs, man tai žinai, nuostaba, kad 96 metų tikrai išbūklė. Tik va su galiniam, galiniu šitu. Kas čia? Nežinau, va atsidarė. Pabandom pravažiuot, duok naktelį. Užkursiu tą nuostabą automobilį. Medinis, medinė apdaila. Kaip pas... Nu, tai tu pažiūrėk, elektriniai langai, elektriniai... Nu, elektriniai langai maždaug visur yra, realiai. Žvakės. Dėl ko neturi? Trūkus. Nu, kur matėjai? Nemačiau. Nemačiau. Kur ten kas trūkia? Nu, čia jis neturi galios. A. Pas mane tas pats buvo. Aš turiu universalą, darbinį. Tai palauk. Dėl kokelio, kad jis yra išdalytas parminėjau dėl problemų. Nekaito, nieko, nieko nepasimėjau. Atsidariau irgi, gal, kas čia buvo, bet... Tai ten skyščio beveik nėra. Bet toliau, aš iš Alinos parminėjau, net nieko neišmė. Ir nekaito, viskas normalis. Ir jinai važinėjo, nieko tai nebūtų. To aš palauk. Sėsk, važiuojam. O, kaip pas jau šalta. Vilniuje nėra taip šalta, žinok. Rimtai? O tai rajonas? Mažiau. Mažiau mašinų. O šia. Daviau gazą biškį. Nespėjai tu parduot mašinas. Gerai, palaukiam, tegul prisiurbė. Galėjo kuras užšalt? Baltarusišką nu, pilį? Ne, žinai, bet žiūrėk, va kiek. Matai, nedaug labai lygia. Matau. O. Bet vis tiek labai netolygiai dirba. Dėl kuro? Aš galvoju, kad tieko yra. Ne, aš tau ir rašiau, kad taip, kaip savim prasėjit ir ledinė mašina. Biškį įdėt rankų. Nu, bet čia 100 metų dar ne ledinė mašina, iš tikrųjų. Pirmas dalykas, minusas, žinai koks jos? Mm. Kad čia sedanas. Žinau. Jie beveik, nu... Universalai iš karto, jo, va taip, statybininkai. Greitai, jo. Aš nežinau, čia jūs tu. Ne šiaip tai sakau rimtai, iš Alytaus parminėjau be jokių problemų. Kelias va dabar dienas, kur šią savaitę turiu iki garažo važiavau, be jokių problemų, žinai, buvo, kad dabar va taip atsitiko čia. Kaip sakai, ne man va pašavo kūras ir mažai buvo. Ir va jautinai nuo 2 štukų jau tokio trukos neturi. Nes ta pra šita gofra praplyšusi. Nu ne gofra, bet tas man to, tas pats buvo, žinai. Tai va, pilamės kūrą. Mes čia dar galim paspaudėlį. O, įsijungi. Seniai, žinokit, neturėjau tokių vat mašinų, kur vat, nu, savo ledinę mašiną, nieko nesakau, bet man biški jaučiasi, kad jis pirikupas. Biški. Galinė dešinė neveikia, čia nieks neveikia. Nežinau, aš iš tikrųjų važiavau kainą mašiną 700, aš galvojau, jinai su tieko nuliau. Ir tai galvojau dar padarint. O taip, tai klausimas, ar jinai man reikalinga iš tikrųjų stipriai. Tai, dėl draukos tas... O tai, va, kad nebūtų saugiai. Tarkim. Biškiai atsistoja. Gardienį atsidėjo. Ai, nu, kur esi gal dar? Toks jausmas, kad jis tai šoks. Gerai, ką tu galvoji? Dėl kainos jo. Jeigu taip rimtai išneikė. Bet vai, kas sužino, kaip tu va virš 3,5 užkylį tada. Nu, bet čia... Jo, bet čia kažkas...
Gal čia bus kažkas sukūrė sistemą, žinau. Gal koks filtras. Aš nežinau, nes vat sakau, aš šiaip iš Alytaus važiavau, viskas... Bet tarkim, matai, atvažiuos, aš nežinau, aš, kaip aš... pastav... Nebuvo atvažiavęs. Ne, nebuvo. Tai atvažiuos vasekantis, paspaus. Ir galėjai praeilinti, suprantu, čia tarkim. Nieko net žinai. Sakau, galbūt kūras buvo prišalęs, biški mažai buvo kiekis, dabar prasiskėdė. Šiaip turi būti normaliai. Nu, tarkim, paskutinį kartą išvažiuoju. Tai va, tai kokia tavo galutinė kaina? Nu, tai va, tai mano šiaip kaina būtų, kaip sakiau, nu, kokie 7,50. Kažkas tokios suratys, jei be ratų, kokie 7,50. Be ratų man iš jis nereikalinga. Ant skarų? Jo, nereikalinga tiesiog. Nu, ką man taip, be tų ratų, tipo, keisi dėl tam aurų ratus? Padangų vis tiek ant jos nėra. Tieka, kad praeit padangas pirk. Kaip minimum prirašys dar nes senas pasatas? Ne, tai kad kažką darysys, no. Tai čia faktas, ir kai aš sakau, biškį jį kišt, ir tik tada tik tas bus. O ką tavo kaina, ką tu gali pasiūlyti? Nu, kaip tu sakėjai, 6,5. Nu, ne, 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 aš esmė tame, aš tau taip no, pasakysiu, taip. Aš nenoriu ten gumos, bet aš galvau, kad jis su tiehu. Aš mano klaida, aš galvau, kad naujas tiehas, ir tipo, nu, naujas tiehas, seram pasat. Gerai. Ir tai aš galvau, kokiu 6,5 mokėt su tiehu nuliovu. O taip, tai aš nežinau, kad kruči tieha praeit, su sedanu. Kaip tu galvoji, su nuliovu tiehu, kiek jos kaina? Vienas, du, vienas, šans. Vienas kažkas tokio galvoji. Be šans. Universalai jo, be, net nešniek. Aš galiu 400 sumokėt už jį. Nu, 400 tai tikrai bus mažai. Keturis netikrai netiduosiu. Ne, tai aš ir tavęs nežudu čia, nesakau. 6,5 tai dar, kaip sakant. Matai, 5 eurų, jeigu padarai tieką, už 6,5 paėmo aš. Ne, bet... Bet tu supranti, kad čia investicijų dar link tieko? O. Aš suprantu, bet nu, už 400 tai ne, bet už 6,5, kai va dabar tokį stovi, tai tada tik to atiduočiau dar. Su dabar šitais ratais. Dabar 400 galėčiau sumokėti. Būtų universalas, gal ir paimčiau. Nes darbui reikalingi. Ką ir norėjau pasakyti. Bet spalva tikrai emkiniai gera. Gerai. Gerai, ačiū labai, kad parodė. Ir jeigu ką, skambink. Už 600 su tiehu paimčiau. Gerai, iki. Tai dėja, pasato nenupirkom. Tai va, Audi A6 C5 2004 metų ar 2003. Ai, tai čia prie faceliftas dar. Ne? Jo. Tiekas pas ją iki 23-5 mėnesių. Tai pa, tu man pasakėjai pirkai kaip projektėlį? Rūdis. Čia kėbulo defektai, ne? Durys šitas, priekinis sparnai. Bet kur va, neįkiši rankų, kur va, nepažiūrėsi? Tai... Suba irgi nebus. Tai tu visą iškomplektuosi? Nu taip, jinai tos subas net nepajungtas, čia yra originalus pajungtas. Jo, čia boss aparatūra. Šitų ratų irgi nebus, bet bus kiti su žieminiam panam. Kom ypatinga šita mašina? Jūs pasakysit, tokių mašinų visur yra tikrai daug. O ne... O kvatro veikia? Čia yra. Automobilis, kuris buvo pas mane jau projektas, bet jau pagal kėvulą pasakysiu, kad daug geresniam. Gal matei seriją pas mane buvo su tokia mašina. Tokia mašina su mechaninė pavarų dėžė. Jinai daug geresnė. Lygiai prieš metus, aš naktį pirkau Audi, irgi A6, C5 kėvulė, 2.7 biturbo mechanas. Tai čia tom ir ypatinga ta mašina, kad turi 2.7 biturbo. Tepalo nevalgo? Ne, negaliu pasakyti, bet kiek važinėjau, tai nevalgo. Per rankas perėjo jau, pas visus buvo, ne? Bet, bet nebuvo dar pas mane. Atsisėdom, gal pravažiuojam ratuką kokį. Patikrinsim, ko čia gysintuvas? Ko čia gysintuvas daro? Bet apsurgas palaikytų, nu, kad genikas bent jau kumą palaikytų. A, netgi taip. Bet grinai, va, viskas tvarkoj, paspaudė, dingsta. Jeigu dėksim... Gazą paspausi lengviau bus. Jis matai, tas generas nesaproto ir...
blow-offas dar kažkoks tau? Yra kažkoks minimalus. Nu, pažiūrėjom, ką gero. Šiaip važiuoklė, tai gan... Čia va taip jinai važiuoja? Čia dugnas buvo. Nemeluoju, dugnas buvo. Nu, davai dar kartą paspaudžiu. Nu, dugnas. O, pradėjo važiuoti. Matai, dar tas generas su to akumo, tai gal dar tas įtakoja. Nes krovimo to normalaus negauna ir jinai kaip ir rytus norėtų. Ką norėt iš 3-5 tūkstančių, kurio čia yra jau amant mašinai, jau reikia. Jau ją reikia. Kaip tu galvoji, jos gyvenimas, kur pasibaigs? Man atrodo, grybavime. Nu, grybavime gal... Paims, aišku. Au. Ir... Va. Nerenka greičiai. Matyt, gal ir su turbom jau, su valdymu kažkas. Nu, maždaug. Aš tikėjusi, kad jinai nors bent važiuoja. Bėgius jo, pavarų dėžė lyg tai jungia bėgius, sutvarkiai jo. O parodyk, kaip ant dujų persijimt. Dujų bakas tušės. Tušės visiškai? Ava, persijimt. Šia. Užgės. O laidų turi? Ne. O tu? Irgi ne. Gerai, palauk, o kur mašinį? Nu, pastumsim, palauk, reikia sugalvoti kažką su laidais. Arba nueisim, pažiūrėsim, galbūt aš kažką ir turiu. Stumėm. Op. Sunki karvė. Tu man pasakyk taip, tokį dalyką. Aš tau taip pasakysiu. Tau reikia, vat čia ir dabar, tiesiog, tu parduodi, tikslas labai aišku, pinigai. Bet... Esmė tame, kad šitas automobilis, jeigu dar investuot laiko į jo pakelimą, tiktų gan neblogai į vieną laidą pas UBR komandą nuvykt. Jūs visi rašėt, kad rolai reikia quattro, vajum quattro, bet kaina. Kokia kaina, vat, realiai, vat, nu, galutinė. Tu sakei, kad 500, tipo, ir taip stipriai įni į minusą, aš tave pilnai suprantu, bet ir, nu, kur generas? Gražiai. Jo vien keitimas laiko užtruks. Žinai, kodėl nemėgsta šitų variklių? Priėjimai. Yra čia vos ne pusės snukio reikia išardyti, kad prisiliest prie genero ir jį pakeist. Žinai, kur lengviausias, man atrodo, keitimas genero? Pas Žiaga, pas Lada 2105, arba, kaip aš neseniai čia keičiau, ML'as. ML'as 3.5, man atrodo, benzas, V8. Ten va, jis stovi, va, paėmi du varžtus, atsukai ir viskas. O čia pusės snukio išardyti. Kaip minimum, tau reikia padėti dabar ją užkurt. Gerai, mes užkuriam ir prisijungsim. Tai va, grįžtam dėja be mašinos, pasiūliau 400. Jūs pasakysit, Roland, tu iš vis jokauji, išpendėjai jau. Galbūt ir padariau klaidą, bet supraskit ir mane. Katulių jau pagrindinių nėra. Vienintelis gal pliusas, kad pakaba kėbulas visur rudelės, ratai bus kitie, vidui, taip, generas neveikia, va dabar užgesinom užgeso, bet turi brolį, tai jam padės brolis, neišsibėgėja normaliai, nebėgėjasi, tai man grybavimus, jo, kaina gal ir būtų gera, tai nepykit, tikrai, aišku, parašykit, jeigu aš durnas, parašykit, kad aš durnas komentaruose, kad nepirkau tokį grybavimui biturbo, bet nei, iš biturbos lyko gal 110 kW ir problemiškas variklis. Kažkaip nesiseka šitoj serijai pirkti automobilio. Ir galbūt pasiseks kitoj. Tai jeigu turėsit parduot automobilį, rašykit mano Instagramą ir būtinai kažką sutarsit.